Labą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime laida Nauja diena. Iki didžiausio Lietuvos istorijoje renginio likus vienai dienai, svarbiausių šalies institucijų atstovai derina paskutinius niuansus bei reikalus Vilniaus NATO viršūnių susitikimui. Pasaulio akis jau šiandien krypsta į Vilnių. Ko svarbiausio laukti ir ar galime tikėtis proveržio, galbūt jau viskas šiai dienai yra pasakyta. Plačiau apie visą tai šiandien kalbame su Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto profesorė, politologė Dovilė Jakniūnaitė. Labą dieną, profesorė. Labą dieną. Prisimenant svarbiausius artėjančių poros dienų susitikimo klausimus, kokie jie bus? Sakyčiau, dabar dienotvarkė pagrindiniai, nes ten keletas smulkesnių, žinoma, bus yra trys klausimai. Tai pirmasis susijęs su mūsų pačių gynybos ir saugumo politika ir gynyba yra apginama bendrai, bus tvirtinami bendrėjai planai ir bendrai susitariamas dėl to, kaip toliau bus stiprinama gynybiniai pajėgumai būtent mūsų regione, rytų flanke taip vadinamėme. Plus šitame kontekste taip pat laukiame, kad bus viešai įsipareigota visų valstybių narių dėl 2% nuo BVP, nes iki šiol, kaip žinome, tai buvo daugiau rekomendacinis toksai noras. Tai tikimasi, kad tai bus pasiekta. Tai čia vienas klausimas, kitas, aišku, labai didelis klausimas, kurį mes šiandien mažai dėmesio skiriame, tai Ukrainos priartėjimas prie NATO, kol kas narystės klausimų panašu, kad nebus, nepaisant to mūsų diplomatinių ir kitų keleto valstybių diplomatinių pastangų, kad kuo aiškesnis pažadas dėl narystės būtų duotas, panašu, jo tokio aiškaus nebus, bet bus kažkas pažadėta, kas susijęs su saugumo garantijomis, daugiašalėmis saugumo garantijomis ir turbūt ilgalaikiais ginklavimuose įsipareigojimas Ukrainai. Tai, o trečiasis klausimas, kuris dar toks klaustukas pakibęs, kuris galbūt bus arba kaip tik nebus dienotvarkė, tai yra Švedijos narystės klausimas. Šia klausimas šiandien turbūt panašu, kad iki vakaro gautinai paaiškės šitas atsakymas, tai yra, ar Turkija visgi nusileis ir pažadės, kad Švedija kuo greičiau taps NATO nare, ar visgi toliau vilkinti šitą klausimą. Vėliau šiek tiek padetalizuosim įvairiausius klausimus, o dabar kalbant apie tai, kad šis įvykis, šis susitikimas Lietuvai iš esmės yra istorinis, jūsų manimu, kodėl taip yra? Vėl tai, kad Lietuvai pačiai savaime turėti NATO samitą, Vilniaus samitą, tai aišku yra istorinis pasiekimas. Jie vyksta kas metai, bet aišku, NATO narių yra daug. Tai šia prasme, vien tai, kad bet kokiais metais tai būtų, aišku, labai svarbus įvykis. Bet tą svarbą ir istoriškumą, aišku, labai smarkiai pabrėžia, pagilina karas vykstantis Ukrainoje. Ir šia prasme, turbūt neatsitiktinai NATO, kai pernai diskutavo dėl kitos susitikimo vietos, pasirinko Vilnių, nes tai ne tik tai, kad čia mes dabar esam aktyvus nariai ir labai aktyviai kalbama ir apie Rusijos grėsmę ir palaikoma Ukrainą, bet kartu tai tokia ir geografinė padėtis, tokia labai simboliška. Tai yra keli šimtai kilometrų, jeigu taip labai supaprastina, tariant nuo karo vietos ir tai irgi toksai labai aišku ženklas, kodėl ir čia būtent NATO valstybių vadovai susirenka beveik visi ir rodo paramą ir skelbs didžiulę paramą Ukrainai. Apie Ukrainos situaciją tiek iš pasaulio, tiek iš Lietuvos vadovų lūpų paskutiniuosius mėnesius girdėjom ypatingai daug, ypatingai prieš NATO samitą. Jūsų manimu, ar NATO viršūnių susitikimas duos kažkokį realų proveržį, ar iki šios dienos jau viskas buvo išsakyta? Proveržį turite minti Ukrainos kontekste, ar ne? Taip, būtent Ukrainos kontekste. Taip, labai smarkiai, sakysim, daug diskusijų ir daug sprendimų iki šiol ruoštis NATO samitu yra padaroma iki jo. Tai čia labai svarbu, kad didžioji prisiminti ir suvokti, kad didžioji darbų ir susitarimų dalis yra būtent mėnesis, du mėnesiai prieš padaryta ir daug sprendimų priimta. Tačiau kas lieka ir tas proveržis, kuris dar neaiškus, kas įvyks, nes labai aišku. Aišku, kad garantijos kažkokios tikrai bus saugumo paskeltos. Panašu, kad tai bus daugiašalės saugumo garantijos. Bus kažkoks pažadas padarytas dėl NATO narystės. Bus sukurta Ukrainos NATO taryba, kas irgi labai svarbus, toks institucinis simbolinis, institucija tokia simbolinė, pakelta aukštesnį lygį. Bet kas yra neaišku ir kas išaiškės tik turbūt trečiadienį, kai bus paskeltas komunikatas, kokios konkrečiai formuluotės, kaip bus
parašyta ant popieriaus dėl Ukrainos, nes pagal tai, kas teko girdėti viešoje erdvėje, sekmadienį visgi ambasadoriams NATO prie NATO esantiems valstybių narių nepavyko dėl šito komunikato susitarti ir čia jau turės pereiti, jau darbas bus pereiti, pereis darbas į visų valstybių vadovo rankas ir tai turbūt bus darbo rytoj ir trečiadienį ryte. Ir tada mes tikrai sužinosime, kokia ten formuluotė, nes iš tikrųjų yra labai didelis atsargumas iš Vokietijos pusės, kad nebūtų pažaita per daug, kad nebūtų sukurtas kažkoks automatinis mechanizmas, nes visgi baiminasi to automatizmo, o kita vertus kitoj pusėje, aišku, stovi daug vidurio rytų Europos valstybių, kurios norėtų aiškesnio, konkretesnio pažado su aiškiais žingsniais. Šiandien pasirodė ir pranešimai, kad nedidelė vakarų sąjungininkų grupė dalyvauja ganėtinai karštligiškose paskutinių minučių derybose, kad užbaigtų saugumo būtent deklaraciją dėl Ukrainos. Į ką suponuoja iš tiesų tokios karštos ir iki paskutinės minutės užsitęsusios diskusijos? Rodo labai aiškiai, kad nėra sutarimo, kad nėra aiškaus vieningo sutarimo, kaip suformuluoti tą sprendimą. Tai turbūt pagrindinis ženklas, kas turbūt irgi neturėtų nustebinti, nes to sutarimo kaip nebuvo nuo pirmųjų, kai dar, man atrodo, 22 metų pabaigoje buvo pradėta kalbėti apie tokią galimybę, kaip diskusija dėl NATO narystės, Ukrainos NATO narystės. Tai to sutarimo iki šio ir dabar neatsirado ir iš tikrųjų diplomatai labai atsakingai žiūri kiekvieną žodį, kiekvieną formuluotę, kaip galėjom pastebėti, paskui tos formulės ir žodžiai ir frazės yra labai smarkiai naudojamos tolesnėse diskusijose, tolesnėse argumentuose, tai labai smarkiai dėl tai žiūrima, kad vėlgi iš šitos pusės viena pusė nori sukurti pakankamai daug įsipareigojimų NATO kaip institucija, kita pusė, kuri na, šiek tiek atsargesnė dėl narystės Ukrainos NATO, nori, kad tų įsipareigojimų būtų galbūt aptakesnė. Ir čia ir tas derybos dabar ir vyksta. Lieka neaiškumų ir dėl Ukrainos prezidento Volodymyro Zelenskio atvykimo į Vilnių. Pastarasis patikino, kad nenori vykti į Vilnių pramogauti ir laukia aiškių saugumo garantijų dar prieš savo planuojamą arba neplanuojamą kelionę. Kaip galime vertinti tokią prezidento poziciją jūsų manimu? Aš darau prielaidą, kad rimto svarstymo, kad Ukrainos vadovas visgi netvyks į NATO nebuvo, nes visgi labai svarbu, kad į NATO viršūnių susitikimą, nes visgi labai svarbus jo pasirodymas šitame viršūnių susitikime ir iš dalies ir dėl to, jog kad viena Lietuva iš tikrųjų viena aistringiausių Ukrainos palaikytų yra ir šia prasme būtų nuvilti ir Lietuvos gyventojai ir Lietuvos vadovybė, bet kita vertus tai būtų šioks toks ta tarsi labai kategoriškas pareiškimas iš jo pusės. Tai aš tą vertinu jau vieną iš pareiškimų, kad jis galbūt nevyktų į viršūnių susitikimą, jeigu ten nebūtų kažkokios aiškios kandidatavimo perspektyvos, vertinu kaip tokį derybinę poziciją ir dar vieną iš bandymų tarsi papildomai išsikovoti kažkokių daugiau sau naudingesnių formuluočių ir naudingesnių sprendimų. Bet dabar panašu, kad visgi bent jau daugia šalės saugumo garantijos iš tiesų bus suteiktos. Čia buvo viena iš tokių, kaip vėlgi, minimalių, bet labai svarbių reikalavimų iš Ukrainos pusės. Ir manyčiau visgi, aš darau prielaidą, kad mes Zelenskį Vilniuje pamatysime. Iš tiesų, ar pastarojo atvykimas į NATO viršūnių susitikimą galėtų kiek smarkiau NATO akimis sustiprinti Ukrainos poziciją? Pats savaime turbūt daugiau gal nesustiprinti, negu kad jau sustiprinta yra, tai labai svarbu, tai vėlgi, viršūnių susitikimas, aišku, vyksta dabar paskutinės formuluotės, bet pats susitikimas yra, susitikimai bendrai yra labai svarbus dėl tokia simboliniai parodyti savo vienybę, parodyti savo sprendimus, pagrysti juos viešai. Šiam prasme, tai yra paskutinis žingsnis didelio darbo, kuris yra padaromas jau iki šių dienų. Tai šiam prasme, samitai iš dalies ir dėl to yra svarbus. Tai manyčiau, kad sprendimai visgi konkretų sprendimų neformuluotis jau yra padaryti ir pati Ukraina turbūt juos jau tikrai žino. Dabar belieka juos paskelbti ir susidarti, kaip jau dėl žodžių, kaip tai bus padaryta. Dalies šalių vadovai pabrėžia, kad Ukraina tikrai nusipelno narystės NATO, net ir suprasdami, kad karo sąlygomis tokia narystė, sakykime, yra neįmanoma, ar ne? Jūsų akimis, kiek vilties šiai dienai Ukraina realiai mato ir turi? Dėl narystės NATO? Manau, kad ukrainiečiai puikiai supranta, kad
kad jie negalėjo tapti ir negali tapti NATO nare, kol vyksta karas, dėl to, kad tikrai ne viena NATO valstybė narė tam pasipriešins ir nepritars, nes tai iš tikrųjų sukuria daug labai iki šiol neapgalvotų, nenumatytų pasekmių, kas atsitinka, kai priimi kariaujančios valstybę į karinį alijansą. Bet kita vertus, aš nebejoju, kad karui pasibaigus arba kažkokia situacija, kuri bus apibūdinta kaip ar susitarimas, ar visgi konflikto išaldymas, ar suvokimas, kad yra tam tikrose sienose stabilizavusiasi padėtis ir jinai perėjusi kažkokią kitą būseną, net nebūtinai noriu sakyti taikos ir pergalės, nes tai na, gali būti labai tolima vizija. Bet manau, kad Ukraina bus tikrai rimtai svarstoma Ukrainos narystė ir na, iš tikrųjų tai yra laiko galbūt ilgo klausimas, kad Ukraina taps NATO nare. Viešoje erdvėje matome Rusijos retoriką NATO susitikimo klausimų. Kokių pranešimų matėme ir ką galime susidaryti, kokį vaizdą iš to, ką matėme? Na, vienas ryškiausių tai buvo prieš keletą dienų Medvedevo parašytas tekstas buvusio prezidento Rusijos, kuris šiaip jau nieko labai smarkiai nesiskyrė nuo daugelio tokių panašaus pobūdžio politinių tekstų, bet irgi buvo vėl toliau kaltinamas NATO dėl karo Ukrainoje, dėl to, kad na, plėtra būtent sukūrė šitas sąlygas, aišku, neprisimta Rusijos kaltė, ir toliau yra grasinta užuominos dėl branduolinio ginklo naudojimo ir turėjimo. Iš principo, tai tokie tam tikri retorinės konstrukcijos, kuriuos jau iki šiol buvo daug kartų kartotos, bet na, šiuo metu šiuo atveju Rusijos valdžia matė reikalo, kad pakankamai aukštas Rusijos pareigūnas tai pasakytų ir iš principo tam kontekste mes matom šitą kalbėjimą ir greičiausiai vienokie ir kitokie pareiškimai rytoj, poryt ar šią savaitę tikrai irgi bus padaryti, gal net kažką pademonstruota, gal vėl apšaudimų daugiau Ukraina patirs dėja, tai kažkokia tokios variacijos aš tikėčiausi, kažko tai dar dramatiškesnio greičiausiai tikrai nebus padaryta. Pačios Rusijos klausimas NATO susitikimo metu, ką dar galime išgirsti jūsų manimo? Manau, kad pagrindinis klausimas, sprendimas, kaip formuluoti kaip žiūrėti Rusiją, buvo padarytas Madrido susitikimo metu prieš metus, kur buvo labai aiškiai pasakyta, kad šiuo metu esminis strateginis priešas yra Rusija. Ir ne daug kartų tam ir komunikate, ir strateginėje koncepcijoje, kuri buvo prieš metus paminėta, taip pat į ją kreiptas dėmesys kaip į svarbiausią tokį NATO alijanso priešą. Tai šia prasme kažkokių naujesnių kategoriškesnių formuočių, nes jos pakankamai jau buvo ryštingos. Galbūt nebus padaryta, manau, aišku, kad bus dar kartelį pakartoti visi tie teiginiai, kurie ir turėtų būti padaryti. Kažkaip nemanyčiau, kad kokia nors spekulacija galėtų būti apie tai, kad kažkaip švelniau ar ten kažkoks net užuomina į kažkokį taip pokalbį, greičiausiai jos nėra ir nebus jokiam tam baigiamajame pranešime. Grįžtant ir prie Ukrainos klausimo, Joe Bidenas patikino, kad yra pasirengęs pasiūlyti karą užbaigusiai Ukrainai panašias saugumo garantijas, kokios jos yra taikomos Izraeliui. Kokios jūsų manimų būtų tos garantijos iš to, ką matome šiai dienai? Jeigu žiūrint pagal Izraelio pavyzdį, tai yra iš tikrųjų ilgalaikis, didžiulės pastangos finansinės ir kartu technologinės apginkluoti valstybę, sukurti iš principo tokią karinę zoną, karinę valstybę, kurią labai sunku užkariauti, ypatingai turit mintyje, kad Izraelis turi labai stiprią oro gynybos sistemą, kurios Ukraina neturi. Tai jeigu kalbant apie tą analogiją su Izraelio saugumo garantijomis, aš matyčiau, kad būtų judama tą kryptimį, kuo aiškesnis finansavimas įsipareigojimas, būtent gynybos stiprinimu ilgalaikiam, nes dabar kas daroma, tai yra kaišomos skylės dabar esančios, kur reikia čia ir dabar amunicijos, kur reikia čia dabar ginklų, tankų ir panašiai, bet iš tikrųjų, galvojant apie ilgalaikį saugumą, tai mes kalbame apie stabilios, geros infrastruktūros kūrimą, kuris susijusi su žemės, oro ir jūrų pajėgomis ir jų sustiprinimu ir su integravimu vienas į kitą, kad už principą padaryti sąlygas, kad jokio noro nebūtų, kad Ukraina būtų užpulta dar kartą. Tai kai kalbame apie analogiją su Izraeliu, tai daugiau, mažiau, taip labai supaprastinant turima tai mintyje. Ukrainiečiai tikriausiai kaip niekas kitas šio susitikimo metu turi didelės viltis. Jūsų manimu, kokio ukrainiečių vertinimo galime tikėtis, jei ta didžioji vilčių dalis nebus visgi pateisintos?
Na, čia klausimas turbūt pačiai Ukrainos vadovybei, kokius lūkesčius jinai kelia, formuluoja savo valstybės viduje ir, na, ir kaip atskiria tarp to, kas yra reikalavo ir tarp to, kas yra tikimasi. Ir aš manyčiau, kad dalis ukrainiečių tiesiog gali, na, vieniems tai atrodys tiesiog nusivylimas, dalis, kurie galbūt atidžiau seka pačius procesus NATO kontekste ir ten supranta tas diskusijas tarp vakarų diplomatų ir gal atlaižiau, ne taip kategoriškai žiūri į kai kuriuos, na, lėtumus vykstančius, na, dėl to, kaip pas mus vyksta procesai, galbūt atlaidžiau žiūrė. Šiuo atveju turbūt labai, labai, labai priklausys nuo to, kaip bus viešoje erdvėje Zelenskas reaguos į tai, kas įvyko ir kokio pobūdžio džiaugsmą ar nusivylimą ar santūrumą jis demonstruos, pamatysime irgi labai greitai. Dar vienas iš klausimų, kurių NATO susitikimo metu tikimasi išgirsti, tai yra Kinijos pozicijos įvertinimas. Kaip manote, kokių formuluočių čia galima tikėtis? Aš kažko irgi sensacingo ir labai radikalaus nesitikiu, negu kad dabar pastaruoju metu formuojamos idėjos apie Kiniją kaip ilgalaikę tokią strateginę, ne priešę, bet priešininkę, konkurentę galbūt reikėtų tai sakyti tiksliau. Tai manyčiau, kad šia prasme tai irgi bus pakartota ir turbūt aštresnės retorikos Kinijos atžvilgių tikrai nesitikėčiau. Tiesiog manyčiau, kad bus tikrai paminėta apie tokią strateginę konkurenciją, kuri dabar ta formuluotės ir kalbėjimas būtent rėminimas Kinijos šitam kontekste vyksta ir bendrai NATO kontekste, ir labai Europos Sąjungos kontekste, ir pačių Jungtinės valstijų kontekste, kurios, na, iš tikrųjų formuluoja dienotvarkę Kinijos atžvilgiu. Dėkuoju už pokalbį VU TSPMI profesoriai bei politologijai Dovilei Jakniūnaitei, o dabar mūsų eteryje trumpa pauzė, po kurios sugrįšime pasikalbėti kitomis temomis. Likit kartu.